Šiandien laukia mūsų pats pirmasis išplaukimas. Kęstutis pradeda tikrinti variklį. Pirmą prieš užkuriant. Kaip suprantu, tikrina alyvą. Full good. Čia yra varikliukas naujas, tai reikia apie variklį viską dabar žinoti, kaip kur ką padaryti, kaip užvesti variklį. Tai va. Okay, so now we check the oil. Kadangi šiandieną sprendžiasi likimas, ar šita gražuolė bus mūsų, ar ne, tai Kęstutis labai stengiasi viską apžiūrėti, viską padaryti. Ir be abejo, reikia kuo greičiau viską išmokti, nes jeigu perka, tai už kelių dienų startuoja į Svalbardą ir nori apiplaukti visą Špicbergeno salyną. O laivas tai nežinomas, didelis. Bus tėbai, daug kas bus kitaip. Bet kokie man šitie vaikinukai panašus abudu. Tiek Kęstutis, tiek Martinas. Nu labai. Martinas sakė 10 metų kažkur turėjo šitą laivą. Šiandien štilius, tai labai gerai pasibandomajam plaukimui tokia. Let's try the other way. Other way? The wheel is now all the way over. All the way. Yes, in that direction. Yeah. Little harder, little more. Okay, and give a little push. Now it's okay, just go ahead. Papasako, koks pirmas jausmas. Nieko, labai fainai. Laivas apsižiūrėjom, apibūrinom laivą, uždėjom visas galimas ir turimas būres. Dabar išplaukėm pasipraktikuoti. Nieko, visai neblogai eina laivas, iš tikrųjų greitai labai plaukia ant variklio. Kas atsimenu My Melody, tai būdavo ten 5 mazgai jau, nu viskas, kadangi tikrai sunkus laivas ir čia nelengvas 12 tonų, kylis 4,2 tonos. Kuro bakas šito laivo yra 500 litrų, vandens 300 litrų ir dar ant denio galima užsidėti bent 200, tai viso turime talpą 700 litrų kuro. O tai jau su tokiu galima drąsiai plaukti, ta prasme, kur nėra jokios degalinės. Tai va, tai ką, bandysim to kelt būres. Oras superinis, nedidelis vėjukas, kurį patys susikeliam plaukdami. Šiaip nieko. Keista, dabar reikės kaip mašiną vairuoti, įprastai reikėdavo su rumpeliu, tai dabar suku į dešinę, o su rumpeliu atvirkščiai laivas plaukia, truputėlį reikia, na, priprast. Kapitono padėjėjai leidom pajausti laivą, nes reikėsgi pagelbėti, tai va, tai Živilė stengiasi apsiprasti, o ką mes plaukiam į fjordą, gilyn. Vaizdai gražus, pasakyčiau, kad esam Aliaskoje, tai beveik patikėtumėt. Nes šiemet Tromse tikrai nemažai sniego yra. Plaukiam visomis būrėmis ir bandom autopilotą. Autopilotas šiaip tai pats dirba, viskas okei. Vėjo turim, nežinau, nu iki kokių 10 mazgų gal, bet laivas taip gana stabiliai laikosi. Jo, bus čia reikalų truputėlį įprast su juo, taip susipažinti su tuo laivu, kaip jį valdyti, kaip ką. Tai nu, yra tokio stresiuko trupučiuką, vis tiek naujas laivas, nežinomas, tai reikės padirbėti, reikės pažiūrėti, kaip jisai reaguoja į vėją didelį, kaip jį guldo tą laivą. Nu, yra ką veikti, taip jau, kad čia taip ramiai būriuoju, tai nepasakyčiau kol kas. Tai turim dar truputėlį dienų, tai pabandysim jį pasipratinti ir pasipraktikuoti. Kaip jau Kęstuti pirmas plaukimukas? Nieko, fainai. Laivas stovi neblogai. Būrės irgi viskas dirba liuks. Daugiau mažiau subalansuota, taip. Ką žinau, nu nieko. Mokinsimės dabar patys, jau be pagalbos. Dabar tai mūsų pažindino, aprodė, kaip kas veikia, kokia čia sistema. Tai mes kiekvienas laivas, kaip sėdi prie kiekvienos mašinos. Principas tas pats, bet vis tiek, kad kažkas kitaip yra. Tai vat reikia tą įsiaiškinti, įgauti įgūdžius ir treniruotis ir praktikuotis. Turim labai nedaug laiko. Iki kito išplaukimo į Svalbardą turim apie 5-4 dienas, per kurias turim suspėti, susipažinti su laivu. Man tai labai patiko, kad iš karto tik iš uosto išplaukus taip gazo dėjo ir taip greitai jisai juda. Greitai juda, bet žinai. Ir po to dar nuėjau į tualetą ir šilta, visi vamzdynai šilti, tai čia visą laiką bus šilta, kai mes plauksim. Visą laiką bus šilta. Čia nereikės nieko net išjunginėti. Dvi šildymo yra sistemos, viena nuo variklio, kita nuo diesel heaterio.
Nu tai tas tai labai čia jau. Tai va, šiltas, smagu, jauku, visai kita nuotaika laive. Po truputėlį kraustomės į laivą, lipam į apačią. Labai siauras įlipimas toksai. Netilpia. Tai kol kas toksai bardakas. Čia viską žiūrim, kas čia yra tam laive, kad nereiktų kažko tai pirkti po 10 kartų. Tai toks atėjimas. Ir čia yra laivo priekis, forpikas vadinamas. Ir čia va štai toksai va vaizdas. Čia aišku užsideda tokios lentelės, atsinešiau siurblių tokį ir pabandysiu truputėlį apsiurbti. Pasižiūrėti, paskui čia reikės išvalyti viską vienu žodžiu. Nulaukia va tokio darbelio. Čia yra taip išvedžiota aplink laivą. Vadinasi, nuo priekio, nuo galo iki per laivo priekį, va eina radiatorius pripildytas glikoliu. Jisai šyla nuo variklio ir nuo dizelinio degiklio. Na va, ir eina čia turbūt laidai iš inkaro, iš laivo priekio lempų. Visas korpusas laivo yra tokia puta. Šitas izoliuotas, kad nebūtų tiesiog kondensato. Šiaip saus išėmiau daiktų, tai viskas yra ok. Na ir va, ir dabar jau žiūrėsiu, čia bus galima klotis patalinę ir va bus va tokia va, turėtų būti jaukia kajutė. Va čia va yra va toks parūdyjimas. Nu nežinau, kaip šitą vietą įvertinti, čia matavimus yra atlikę aišku. Čia yra kriauklė, va taip, matot, va kriauklė ir va čia va toks va vamzdynas, irgi taip labai įdomiai išvedžiotas. Vienu žodžiu. Bet yra kaip yra, aišku, čia reikėtų persidaryti trupučiuką atsinaujinti, bet tik ta vieta, va, tai biškį neramina. O šiaip tai čia yra, va, toksai, tokia vonia. Šviečiu su prožektoriumi, nes dar atjungtas šviesa. Va, prašau, čia eina toksai kaminas, kuris šildo visą šitą patalpą, čia va galima atsisėsti, yra pedaliukas ir savo dušas, matot, ir gali nusiprausti savo čia. Čia vanduo va subėga į apačią viskas, čia va tualetas, tai va, tokia va, ir va liukas, kad būtų šviesu. Kajutė jau paruošta miegui. Prašau, visai kitas vaizdas. Tvarkom mėsytę. Mėsytę tvarkom biškuliuką. Čia taip viskas suderinta, kad jūs neįsivaizduojat. Taip viskas suderinta, kad va tokius kablius kabinam va štai kur ateikit. Pasižiūrėkit kokią rūpykla. Džiovykla. Čia buvęs tualetas, paskui padarė tokį sandėliuką, o dabar labai gerai mėsytei, nes jau biški apgliaumyje šiek tiek. Šiaip nuneštume į lauką, bet bijom, kad kirai pradės maitintis lašiniais ir bus problema ir neužšersimės jų. Tai va, taip darbuojamės. Ką bevedinom, matot? Kur čia tokį gausi? Niekur čia tokių negausi. Taip. Labas rytas. Važiuojame pasitikti Dariuko. Atskrenda į Tromsą, neužilgo. Tai šios dienos planas yra susitvarkyti visą laivą, išsivalyti, išsiplauti ir tada susidėti visus daiktus iš mašinos, nes dar toksai numatosi bardakas, dar pakankamai daug daiktų mašinoje likę. Išnešti iš laivo tas, kas nereikalinga, na ir taip iki po pietų susitvarkyti ir tada eiti į miestą pasivaikščioti, pasižiūrėti, kokie nauji laivai yra atplaukę į uostą, kas plauks į Svalbardą, nes artimiausias langas kol kas nusimato antradienį. Kariūnai Lietuvos. Sveiki dar. Labas, gražuolikė. Sveiki atvykę. Kuprinikė uždėta, nu ką, dedam į bagažinę. Mėginam. Kaip skrydis? Gerai. Ai, tu kaip gražu čia. Kailiailės. Užpirkau maistelio kanistrais po 20 litrų. Po 20. Pirmieji pusryčiai gaunasi tokį, taip, praktiškai. Ką darai dabar taip ruošiu atvykimo progą? Man tik vienam. Taip, mes jau valgėm Nu, gražiausia. pusrytėlius. Gerai, vyksta po biškutį dar tvarkymosi darbai. Va, tokie bardakai. Tai dabar tvarkom. Čia va sukabinta bus rūbai visi. Prašau.
Lova viskas tvarkoja jau čia šitą vietą. Nu čia dar tualetas. Prieisime dar iki tualeto. Tai va, tai šiandien tvarkysimės. Taip, laivas štai iš tokio pavirto į štai tokį. Kadangi vietos nėra laivio viduj, viskas vyksta ant laivio denio kokpite. Oras pasakiškas. Prašau, vaizdas į kalnelius. Dabar nešam iš laivo visus daiktus, kurių mums nereikės. Ir viską pakrausim mašiną, kad tik tai būtų to, ko laive reikia. Nesvarbu, kad laivas didesnis, daugiau gali pakelti viską, bet labai gali paskui ieškodamas pasimesti, ko ieškai, tai viskas būna daug aiškiau, paprašiau, kam to bereikalingo balasto. Darius jau irgi tvarko po biškutį, su kempinytė kampiukus, nuo druskos viską. Oras šiandien fantastiškas ruoštis laivą. Virvių niekada nebus per daug laive. Visos gražiai surištos. O kiek čia vietos dar yra. Ir sudėtos bus. Darius gerai įsidirbo, net maikė suplyšo. Nukrito net maikė, bet va, prašau jau, kaip vaizdai atrodo. Švaru, balta, gražu. Nu ką, šitą jovalą irgi toj versim, tvarkysim čia viską. Soliukai po biškį atsišveičia. Vienu žodžiu, darbas vyksta, net diena įkaito. Vyksta darbas juodas, pasižiūrėkit, kaip čia atrodo viskas. Nuo vieno kampo iki kito kampo. Aš tik truputį aptvarkau ir Kęstutis vėl prineša iš mašinos. Taip, nesibaigiantys resursai, nesibaigiantys resursai. Prašau, kiek technikų įvairiausių. Nežinom, kur čia viską reikia sudėti. Laivas atrodo didesnis, bet mantos, tai klausykit, tiek pat kaip ir kiekvienais metais. Nu bet nieko, kiekvienas daiktas ras savo vietą. Turim kopūstą, toj bus sriubos, pietausim. Darius pluša, išleistas atostogų, prašau. Išėjau atostogų, matai. Čia Martinas paliko visus įrankius gražius. Va, Darius peilį paėmė. Čia jis yra pačioj. O pačius savo visų kruopų po vieną. Kažkokį lengvai prieinamą. Gerai, liups, dabar įvėries. Sloikus sudėt, va, turbūt va ten, va, į tuos tokius bakus, nes jeigu laivas pasivirs ant šono, kad jie nesuduštų ir neišbėgtų, nes čia gali pasivartyti šitoj kajutėj vis tiek. Vienu žodžiu, čia dabar logistiniai klausimai. Čia gerai tarnautų kaip sandėlį šitą kajutę, bet ten Darius miegos. Bet dalį čia dėsim į šitą kajutę, bet čia yra prieimas prie variklio. Tai kadangi dar keisim kuro tepalo filtrus, viską susižiūrėsim, tai dar ten neužkraunam nieko. Bet čia tai žinokit, pažiūrėkit, ką turim. Rūkiklėlę. Oi, šitas laikraštis. Prašau, kaip jums rūkiklėlė? Rūkinam, vytinam mėsą. 5 eurai už kilogramą. Blizginimo darbai. Olius. Bet aš vis tiek lauro lapų neradau. Va. Jie mašinai, žinok. Einu ieškot lauro lapų, toj bus pietus. Labai daug nori, matai. Ką nepasilikčiau, paskiau stengiuosi. Gerai, Martinas atėjo, okei. Tai pakeisim gearbox. Filtriukas pakeistas, tepalą. Tarpinė. Pompa. O čia yra filtras statosi. Reikės ištraukti tepalą dabar. Čia yra kojinė pompa ir jinai leidžia per kraštus. Tai Martinas paėmė naują ir mes ją tuoj įdėsim ir pakeisim, kadangi plaukiant taupom akumuliatorių ir taupom vandenį, tai vienu žodžiu reikia, kad taupyti su kojyte, kad spaudyti vienu žodžiu. Živilė, ką ten darai? Eik, tu nešnekėk. Palauk. Gerai, gerai, mažiukais grebnučiais, pirščiukais. Pataikiau ten iššūkį. Įtaikiai? Tai aišku. Tai gerai. Dabar nežinau, kaip įsukti. Į palį laikrodžio rodiklę suk. Paliai. Taip, bet čia yra suktuvas, tai nelys. Lys, tu tik suk, bent įsuk kažkiek, aš ateisiu, da suksiu. O taip va. Prašau. Kadangi denis yra prisuktas tokiais varžtais mediniais, tai mes visą šitą medį nuimsim. Pažiūrėsim, kaip čia vaizdas, vėl išplausim, nuplausim šitus gultus ir viską susuksim per naują, kad būtų švaru, gražu ir tvarkinga. O, prašau, kaip atrodo viskas. Blizga, nedulkelės. O, prašau, kitas vaizdas, visai kitas laivelio vaizdas. Pradžiai tai toks biški buvo baisokas, nu, kaip tas kaimynų. Vaizdas, prašau, koksai.
Gerai, čia užnešta. Nu ką, pirmą kartą pasidarysim generalinę tvarką. O paskui, kas rytą, tiesiog su šlanga praeini, jeigu yra galimybė. Praplauni laivą ir laivas švarus, miela ir malonu. O dabar einam pietų, vėlyvųjų pietų, nes čia dirbom, keitėm pompas. Prašau, piečiukai. Oi, šaukštų mažai turim. Žiūrėk, vieno šaukšto trūksta. Šaukšto vieno trūksta. Tai vienas salotinis. Gerai, su salotiniu irgi tinka, viskas liuks. Kopūstai kvepia. Palauk, tuoj paruošiu, tada nukalbėsiu. Eisim pietaut. Prašau. Pietukų metas. Pietinite. Kai kruiziniam laive. Tik tai dirbt lieka. Šalko gerai, jau gerai šalko vyrai. Tik tai dirbt. Šitiek dirbam. Tik tai dirbt liepia kruiziniam laive, tai viniukai taurelės papilsto, alutį papilsto. Alutį papilsto. Alutį papilsto. Laivas dar nenupirktas, pardavėjas, žinok, užsiprašys trigubai, jeigu labai gerai nušveisit. Atrodys, kai naujas. Gerą parduoda. Vakarieniaujam su Darium, Živilė jau pavalgė vakarienę, nuėjo ilsėtis. Šiandien padarėm nemažai darbų. Dabar rašomės, ką reikia padaryti rytoj, nes antradienį nusimato, kad toksai vėjo langas, kada normalus langas, kada normalus tai yra vėjas ir kada galime išplaukti. Tai vad galvojam, kaip čia suspėti per sekmadienį, pirmadienį ir antradienį startuoti. Ar tai ryte, ar tai per pietus, ar vakare. Tikrinsim prognozes, bet kažkaip tai mums reikia susisukti per praktiškai 2 dienas. Tai rašom sąrašą, pildom ir jisai didėja, niekaip nemažėja. Šiandien padarėm tokius darbus, kur atrodo užima jie labai mažai laiko. Tai yra maži darbai, bet daug laiko užima. Bet padarėm, tai jau jie atkrenta, tai pakeitėm pavarų dėžės tepalą, kuro filtrus abudu, ten dar buvo tokia sulūžusi vandens pompa. Darius nuplovė kajutę visą, nusukom tokias lentas, kur rodžiau, Živilė gamino valgyt, sudėjo daiktus, vienu žodžiu viską išskirstė, kad viskas būtų savo vietose ir kuo mažiau daiktų būtų mašinoje. Tai va, tai ką, taip atvakarojam, geriam arbatėlę ir to eisim miegoti. Dariukai į polikliniką. Antklodė iš poliklinikos, pažiūrėkim, kas parašyta. Raseinių ligoninė. O, čia nurašyta turbūt sovietmečių, kai buvo. Gerai. Tai į palatą, galit ruoštis į palatą jau miegui.